Knygos anatomija. Prieš srovę. Sabiha, žuvų draugė. Istorijos anatomija pagal Vytenę Mušik. Idėja. Viskas prasidėjo nuo meilės Albanijai. Šią šalį atradau 2017-aisiais, kai gyvenau Belgrade ir keliavau po kaimyninės šalis. Albanijoje patraukė viskas – gamta, virtuvė, draugiški žmonės. Labai apsidžiaugiau, kai profesiniais reikalais į Albaniją atvedė kita moteris – Dalia Grinkevičiūtė. Vienas šveicarų fondas sužinojo, kaip dirbu su jos knygos Lietuviai prie Laptevų jūros sklaida. Ką tik buvau grįžusi iš knygos pristatymo Londone, tad pakvietė dalyvauti projekte Atminties tema. Buvo 2018 metai. Albanija neseniai atvėrusi savo ypatinguosius archyvus. Vienas projektų, prie kurių prisidėjau, Tiranos universiteto Albanijos mokslininkų likimų tyrimas. Buvo parinkta 10 asmenybių, surastos jų bylos – filologai, inžinieriai, tiltų konstruktoriai, o tarp jų – ichtiologė Sabiha Kasimati. Mes dirbome siekdami apie šių žmonių likimus visuomeniai papasakoti paprastai ir įdomiai. Kai susipažinau su tyrimu apie Sabihą, mane nepaprastai patraukė jos asmenybė, drąsa, užsidegimas, noras kurti ir tragiškas likimas. Pasibaigus projektui, išgirdau, kad čia tema labai trūksta medžiagos vaikams. Mat Albanijoje apie komunizmo praeitį su mažaisiais beveik nekalbama. Taip gimė idėja apie šią mokslininkę papasakoti komiksų kalba. Albanai neturi komiksų kūrėjų ir šio žanro tradicijos, tad pasiūliau pakviesti patyrusius komiksų kūrėjus iš Lietuvos. Šios idėjos ėmėsi vokiečių Konrad Adenauer Stiftung fondas. Visą projektą lydėjo jo atstovė Klaudija Zerva, o aš šį projektą pasikviečiau Liną Itagaki, kuri kartu su Jurga Vile jau buvo sukūrusi plačiai nuskambėjusi komiksą Sibiro haiku. Projekto organizatoriai pasiūlė mums pakeliauti po Albaniją, pamatyti Sabihos gimtas vietas, pažinti šalį, pasikalbėti su vietiniais žmonėmis. Taip leidomės į nuostabią kelionę. Kelionė. Važiavome į Korčią, kur Sabiha mokėsi gimnazijoje. Šios mokslininkės gyvenimas buvo labai trumpas, nuo 1912 iki 1951, bet be galo turtingas. Korčėje aplankėme jos gimnaziją, žavėjomės architektūra, aplinka. Mokyklos fontanėlis atsidūrė ir komikso iliustracijose. Supratau, kokia turtinga buvo nuo metų Albanijos kultūra. Kuo toliau lyginau su Lietuva, tuo labiau Sabihos laikmetis man priminė mūsų tarpukarį – žmonių norą kurti ir kurtis. Korčėje dar susitikome su tarpukariu veikusios Sotiri fotostudijos įkūrėjo Vaikaitė, kuri atsiminė, jog viena iš fotografuotų miestiečių buvo ir Sabiha Kasimati. Ji parodė ir senelio darytų Sabihos nuotraukų. Taip kaupėme medžiagą knygai. Nors nemažai faktų, brandindama idėją, jau buvau surinkusi anksčiau. Tiranoje aplankėme ir atidžiai išstudijavome gamtos muziejų, nacionalinį muziejų, apsilankėme House of Leaves, slaptųjų tarnybų muziejuje, bunkeryje, kurį Albanijos diktatorius Enveris Hoxha buvo įsirengęs savo kaip slėptuvę. Susitikome su žmonėmis, žinančiais daug apie Sabihą Kasimati. Komandinis darbas. Galiausiai nutarėme parašyti scenarijų ir jo pagrindu sudėlioti komiksą, kuris remsis tikrais istoriniais įvykiais. Mūsų komanda buvo tarptautinė. Prie jos prisidėjo albanų poetė ir prozininkė Liulieta Lešanaku. Ji taip pat dirba komunizmo nusikaltimų tyrimo institute Tiranoje. Gana greitai parašiau scenarijų. Tada diskutavome, ką pridėti, ką atimti, kuo papildyti. Buvo labai gyvas ir įdomus procesas. Tikrindavome faktus, svarstydavome, kokie dialogai galėtų atsirasti knygoje.
Lino siūlymų pasitvirtinę scenarijų pasikvietėme rašytoją Marių Marcinkevičių. Jis tekstus sutrumpino, nugludino, pritaikė komikso formatui. Labai gera jo mintis – sudėtinga istorija pasakoti iš žuvies perspektyvos. Sabiha simboliškai gimsta iš žuvų, iš žmonių pasaulį. Siužetas. Svarstėm, kaip smurtą ir priespaudą atskleisti nieko nevaizduojant tiesiogiai. Man kilo mintis, kad tuštuma, tuščia vieta geriausiai parodo, kad žmonių nebėra, kad jie dingo uždaryti kalėjimuose arba buvo nužudyti. Taip knygoje atsirado vieta, kur Sabiha jau sugrįžusi į savo šalį, valdoma diktatoriaus Enverio Hodžos, eina, beldžiasi, turėdamas sumanimą įkurti mokslo muziejų, ieško žmonių norėdama pasitarti. Beldžiasi dėl mineralų kolekcijos, tuščia, direktoriaus nebėra. Eina pas savo draugę, rašytoja Musinę Kokalari, su jos biografija irgi buvau susipažinusi. Kaimynė pasako, kad draugės nebėra. Jie išsivedė. Tokiu būdu atskleidėme, kas yra priespauda, diktatūra. Dar mums atrodė svarbu atskleisti, kokie buvo kaltinimai, už ką Albanijoje bausdavo ir sodindavo į kalėjimą. Sabiha geria arbatą su vakarų diplomatais. Kalbėdama žiūri tiesiai į akis. Neaišku, ką rašo naktimis. Rengiasi madingai. Štai tokie dalykai jau būdavo įtartini. Ilgai svarstėme, kaip pavaizduoti italų kareivius, kurie okupuoja Albaniją. Lina pasiūlė idėją vaizduoti juos kaip žuvų konservus, skardinės. Bet po diskusijos nutarėm kareivių charakterį kurti įvedant istorines uniformas. Man labai patinka iliustracija, kurioje jie plaukia jūrą išsirikiavę ant ryklio nugaros, šalia pašiaušto peleko. Šis vaizdinys labai stiprus. Tačiau norėjosi, kad pabaiga būtų viltinga. Čia atradau paralelę. Mokslo muziejus Albanijoje visgi buvo įkurtas ir 2018-aisiais pavadintas Sabihos Kasimati vardu. O diktatoriaus mauzoliejus jau irsta, dūla. Girdėjau, kad toje vietoje ateityje nori atidaryti kultūros centrą. Vertinant vien patį faktą, Sabiha lyg ir pralaimėjo, mat 1951 metais žuvo, bet vertinant iš laiko perspektyvos, ji liko laimėtoja. Kalba. Scenarijų rašiau angliškai. Tai buvo mūsų komandos darbinė kalba. Tada jį koregavom, gludinom. Marius sutrumpino. Visi komikso laukeliai buvo sudėlioti lietuvių kalba. Iš jos vertėme į anglų. O galiausiai Liulieta viską išvertė į albanų. Atrodo sudėtinga, bet viskas susilipdė gana greitai. Keliavome 2019 vasarą, rudenį viską susiderinome ir 2020 sausį pasirodė knyga. Albaniškoje knygoje vieną fragmentą palikome italų kalba, kur Sabiha grįžta į Albaniją, jau parašiusi savo mokslinį darbą Turine ir laive kalbasi su italų kareiviais, Albanijos okupantais. Lietuviškoje knygoje šią dalį išvertėm, bet kitame puslapyje palikom prancūzų kalbą. Sabiha mokėsi prancūzų licėjuje, vėliau ten padėstė prancūzų kalbą, tad knygoje ji moko vaikus, skaičiuodama žuvis prancūziškai. Man šis daugiakalbiškumas labai svarbus, juk ir kūrybinė knygos komanda tarptautinė ir pati istorija apie diktatorius labai universali. Lietuviškas leidimas. Rengdami lietuvišką leidimą supratome, kad kai kurie dalykai, savaime suprantami Albanijos skaitytojams, nebus tokie aiškus lietuviams. Tad parašiau baigiamąjį knygos žodį ir žodinėlį. Buvo labai įdomu, nors ir nelengva, glaustai papasakoti apie Albaniją, keliais žodžiais paaiškinti komunizmo, diktatoriaus sąvokas. Albaniškame leidime, dėl riboto puslapių skaičiaus, negavau progos papasakoti apie Albanijos tarpukario kino teatrus Korčėje, tokiais skambiais pavadinimais kaip Majestic, Lux arba Stema, kuriuose galbūt Sabiha leido laisvalaikį su draugais. Lietuviškame leidime gavau progą juos paminėti pabaigos žodyje. Tada nusiraminau. Kūrybinis procesas.
Kiekviename procese yra pakilimų ir nuosmukių, akimirkų, kai abejoji ir viską darai gerai, ar suvaldysi procesą. Dirbdama prie šios knygos jaučiau didelę atsakomybę, nes tam tikra prasme tai buvo mano idėja. Subūriau komandą, nerimavau, ar tikrai suspėsim, ar pavyks viską įgyvendinti taip kokybiškai, kaip norisi. Kartais tekdavo būti ta, kuris spaudžia kitus komandos narius, įkyri prašymais patvirtinti vieną ar kitą aptartą dalį, kad galėtume judėti toliau. Vasario mėnesį Albanijoje, Tiranoje, vyksta atminties dienos. Svarbiausia konferencija atminties tema. Mūsų tikslas buvo ten pristatyti knygą, pasikalbėti apie ją su moksleiviais, tad tikrai spaudė laikas. Kai knyga jau buvo atspausdinta ir pamačiau žibančias vaikų akis, Sabihos įkvėptas drąsiai klausimus per pristatymą užduodančias mergaitės, pajutau didelį palengvėjimą ir pasitenkinimą. Albanai per pristatymą džiaugiasi, kad pagaliau jų šalyje atsirado komiksų žanras. Sabihos vardu jau kiek anksčiau buvo pavadintas gamtos muziejus ir sukurtas jai skirtas atminties kampelis. Girdėjau, kad net pasirodė romanas apie šią mokslininkę. Gal mes prie to irgi bent kiek prisidėjome? Pažvelgę iš šono, atkreipėme dėmesį į jų pačių istorinę asmenybę. Man geriausiai sekasi dirbti tyloj, susikaupus. Iš pat ryto keliauju į kokią mėgstamą vietą. Knygą kūrėme 2019-aisiais. Tuo metu gyvenau Belgrade, o dirbdavau vadinamajame hube, kur susirenka daug freelancerių. Užsidedė ausines ir paskęsti savuose projektuose. Negaliu dirbti vakarais, tada jau būnu pavargusi. Galiu mąstyti, vaikščiodama, apgalvoti, ką nuveikiau, bet produktyviausias metas man pirmą dienos pusė. Ir kava. Daug, daug kavos. Balkanuose gera espreso kava. Ir domačio kafa, naminė kava. Tad dirbant su šia knyga tikrai nemažai puodelių išgerta. Dirbdama su Sabihos knyga, paraleliai turėjau visokių mažų darbelių. Bendradarbiaudavau su Lietuvos radiju, parengdavau žinių iš Balkanų. Berlyne mėgstu dirbti nacionalinėje bibliotekoje, Potsdamo aikštėje, Rytų Europos skyriuje. Čia pro langus matosi naujoji nacionalinė galerija, įkvepianti vieta. Vasaromis būna 3-4 valandoms įsitaisau parke ar lauko kavinėje, su kompiuteriu ant kelių. Iliustracijų anatomija pagal Liną Itagaki. Pradžia. Buvo 2019 metų vasara. Piešiau knygą Vilniaus rūmai ir jų šeimininkai ir gavau žinutę iš Vytenės. Ji pasiūlė nupiešti komiksą albanams. Atsakiau, kad esu žimta ir neturėsiu laiko. Bet tada Vytenė pataikė mano silpnąją vietą – kelionės. Pasakė, jei sutikčiau, skristume į Albaniją. Ten keliautume, rinktume informaciją. Nuskambėjo kaip geras nuotykis. Tad sutikau. Rugpjūčio pabaigoje atskridome į Tiraną. Susipažinome su komanda, kuri organizavo šį projektą ir turėjo padėti rinkti informaciją. Taip prasidėjo mūsų kelionės. Lankėme muziejus, fotografavau visą medžiagą, kurios galėjo prireikti piešimui. Važiavom ir į kitus miestus. Susitikom su žmonėmis, kurie galėjo ką nors papasakoti apie Sabihą, kad susidaryčiau vaizdą, koks žmogus jį buvo, už ką buvo nužudyta. Žinojo detalių iš jos gyvenimo, nes informacijos buvo labai nedaug. Nors mūsų komanda buvo didelė ir įvairi, joje nebuvo rašytojo, tad iš karto pasiūliau, kad įtrauktume ir šios profesijos atstovą. Jau buvau patyrusi, kad labai sunku dirbti, kai tekstą rašo kitų profesijų žmonės. Tekstas kliūva, reikia su kažkuo tarintis, jį taisyti. O aš negaliu piešti nepaisydama teksto, jis labai svarbus. Rašau jį ranka, tad pasveriu kiekvieną žodį. Kadangi jau buvau sutarusi iliustruoti kelias Mariaus Marcinkevičiaus knygas, man patiko jo rašymo stilius, tad pasiūliau jį. O paskui ir patį Marių. Šiaip taip prikalbinau mums padėti. Albano atsiųstas tekstas apie mokslininkę tiko kaip medžiaga, bet jis buvo ne vaikams ir ne komiksų stiliaus.
reikėjo jį smarkiai sutrumpinti, palikti tik svarbiausius dalykus ir pabandyti perrašyti kaip komikso scenarijų. Nusinčiau Vyteniai pavyzdį iš Jurgos Vilės teksto scenarijaus Sibiro haiku knygai ir jie atliko sunkų darbą, atrinko svarbiausius Abihos gyvenimo momentus, pavertė tekstą tinkamu komikso formatui. O tada mes su Mariumi gludinome jį toliau. Tekstą tvarkėme lietuviškai, versdavome į anglų, derindavome su albanais, o kai viskas jau buvo sutarta, tekstas buvo išverstas į albanų kalbą, taigi turėjome juodraštį visomis trimis kalbomis. Kai Aukso žuvis sutiko šią knygą išleisti lietuviškai, tai reikėjo galutinai sutvarkyti jau paruoštą tekstą. Stilius ir veikėjai. Mariui šovė puiki mintis, kad istorija apie Sabihą galėtų pasakoti žuvis. Ir visas pasaulis būtų matomas žuvų akimis. Taigi ieškojau, kaip galėčiau sužuvinti žmonės. Jie neturi nosių, turi dideles žuviškas akis ir mažytės burnytės, o Sabihos plaukų spalva kaip kokios undinės. Tik kūnai kaip žmonių. Buvo labai smagu tokiu stiliumi piešti, kažkas naujo. Jeigu palygintumėt Sabihos nuotrauką su jos išvaizda komikse, turbūt sunku būtų įžiūrėti panašumų. O diktatorius, kurių pavaizdavau kaip jūrų velnę, iš veido irgi nieko panašaus neturi, tik uniformą. Bet kadangi viską vaizdavau per žuvų prizmę, tai visiškai pateisinama. Marius sugalvojo, kad kariniai laivai, kuriais italų fašistai plaukė į Albaniją, gali atrodyti kaip rykliai. Pradžioje norėjau kareivius pavaizduoti kaip žuvies konservų dėžutes, bet šios minties atsisakiau, nes būtų pernelyg painu ant ryklių plaukiančios konservų dėžutės. Nors man atrodo, šis vaizdinys būtų labai tikęs. Šiaip ta žuviška istorijos linija buvo labai įkvepianti. Knygoje panaudojau vieną citatą paimtą iš Šiaurės Amerikos autochtonų posakių. Net mirusi žuvis gali plaukti pasroviui. Jei teisingai atsimenu, atsispiriant nuo jos, taip ir išėjo, kad Sabiha vis plaukė prieš srovę, neieškojo lengvų kelių. Pabaigoje, kur Sabiha nušaunama, reikėjo sugalvoti, kaip jos mirtį pateikti, kad tiktų vaikiškai knygai. Ir čia panaudojau kai ką iš knygų apie Šiaurės Amerikos autochtonus, kuriuose rašoma, kad jie po mirties iškeliauja į amžinuosius medžioklės plotus. Sabiha po mirties tapo dangaus žuvele ir grįžo į amžinuosius vandenis. Aplinka. Visus istorinius komiksus piešiu remdamasi nuotraukomis. Kaip jau minėjau, kelionės Albanijoje metu susifotografavau viską, ko galėtų prireikti. Ko neturėjau, prašydavau albanų, kad surastų ir atsiųstų. Šią knygą, kaip daugelį kitų, piešiau pieštuku ant paprasto popieriaus. O tada nuskenavau ir spalvas dėliojau kompiuteryje. Pamenu, buvo jau gruodžio mėnuo, metų pabaiga. Buvau išvažiavusi į kelionę po Kroatiją. Keliavau ir spalvinau. Kroatijos kriokliai buvo suledėję, vanduo fantastiškos akvamarino spalvos. Kroatijos žiemiškos gamtos spalvos ir turėjo įtakos knygos spalvoms. Jos labai tiko žuvų pasauliui. Po kelionės iš Kroatijos grįžau į Italiją. Keliavau su sese, ji gyvena Italijoje. Ir pakeliui mes staptelėjome Veronui. Ten vyko naujametinis paradas ir pamačiau vyrus apsirengusius uniformomis, kurias nupaišiau italų fašistų kareiviams knygoje. Nustebau, kodėl jie rengiasi kaip fašistai dabar. Pasirodo, ten buvo kalnų italų alpini uniformos. Jie nešioja tokias plunksnas kepurėse. Tada išsigandau. Negi aš knygoje nupaišiau netinkamas uniformas. Bet buvau nuraminta. Kare dalyvavo italai iš visokių regionų. Alpini taip pat. Tad pavaizduoti juos knygoje nėra klaida. Visgi tai buvo gera pamoka, kad viską reikia tikrinti, klausti, tik tada piešti. Knygos pabaigoje galima pamatyti piramidę, mauzoliejų, kurią diktatoriaus garbiai po mirties jam pastatė dukra. 2019-aisiais, kai pirmą kartą atvykome į Albaniją,
Ji jau buvo griūvantis, grafičiais apipaišytas, pilnas šiukšlių, apgailėtinai atrodantis statinys. 2020 vasarį, kai buvo išleista knyga ir mes atvykome į jos pristatymą, piramidės nebebuvo, ji jau buvo nugriauta. Taip keista, kad mūsų knygoje, kurioje pasakojame istoriją, realūs objektai taip greit virsta tik piešiniuose ir nuotraukose išliksančią istoriją. Kai priešingybė griūvančiam diktatoriaus mauzoliejui, kitame puslapyje pavaizdavome Sabihos vardu pavadintą mokslo ir gamtos muziejų, kad jis klestintis ir lankomas vaikų. Bet realybė kiek kitokia. Buvau Albanijoje ir šiais metais pavasarį. Diktatoriaus piramidės vietoje jau baigiama statyti nauja balta piramidė, kurioje bus įkurtas kažkoks technologijų centras. O Sabihos vardo gamtos muziejus atrodo mažai lankomas ir išlėto irstantis. Dėl to labai liūdna. Kūrybinis procesas. Pradžioje nupaišiau storyboardą, visą knygos planą, kad visi galėtume pasitvirtinti, ar viskas tinka, telpa tekstas ir panašiai. Kai buvo patvirtinta, ėmiausi piešti iliustracijas. Tada skenavau, spalvinau, tekstus rašiau ranka albanų kalba. Įdomu tai, kad kai rašau ranka, įsimenu kai kuriuos žodžius, pradedu suprasti kalbos struktūrą. Albanų kalba labai įdomi, unikali, nepanaši į jokią kitą kalbą. Man ji tokia griežta, tvirta, stipraus charakterio. Kai albaniškai kalba moteris, man tai skamba labai kietai, valdingai. Graži kalba. Gal net norėčiau vieną dieną ją išmokti. Kadangi jau praėjo 4 metai nuo tada, kai piešiau knygą, nebeatsimenu smulkmenų. Bet kadangi piešti reikėjo greitai, nebuvo laiko nei duobėms, nei strigimams, turėjau tiesiog imti ir padaryti. Ir padariau. Man atrodo, viskas ėjosi sklandžiai. Kurdama šią knygą, daug sužinojau apie Albaniją ir jos istoriją. Anksčiau nieko apie šią šalį nebuvau girdėjusi. Nustebau, kad turime istorinių panašumų. Ir lietuviai, ir albanai patyrė diktatūros ir komunizmo baisumus – terorą. Lietuviai buvo tremiami į Sibirą, o albanai – į lagerius jų pačių šalies viduje. Taip gal net baisiau. 1990-aisiais Lietuva atgavo nepriklausomybę. O 1991-aisiais Albanijoje buvo uždarytas paskutinis lageris. Mums tai yra senelių, dabartiniams vaikams jau prosenelių, istorijos. O albanams viskas dar labai gyva. Net iš mano bendramžių kažkas gimė, gyveno lageriuose. Jiems tie prisiminimai dar labai gyvi, jų kraupu klausytis. O dabartiniai vaikai ir jaunimas Sabihos net negirdėja. Ir apie šį istorijos laikotarpį nedaug tie žino. Todėl labai svarbu tai įamžinti knygoje ir neleisti užmiršti istorijos. Įdomu, kad mes, lietuviai, galime tuo padėti albanams. Teksto anatomija pagal Marių Marcinkevičių. Pradžia. Įkritau į šį darbą kaip musė į barščius. Tiesiog Linai Tagaki paprašė padėti su knyga. Kadangi esu užkietėjęs žvejys, o Sabiha Kasimati buvo žymi žuvų tyrinėtoja, ėmiausi šio darbo. Veikėjai. Sumanimas veikėjus perkelti į žuvų pasaulį kilo spontaniškai. Visų pirma sugalvojau, kad istorija gali pasakoti žuvis. Ji pasakoja jaunoms žuvelėms apie žmones, kad ne visi jie yra blogi. Yra ir tokių, kurie jas myli. Paskui kilo idėja ir kitus personažus sužuvinti. Man regis ypač šauniai pavyko diktatorius, kuris virto žuvimi jūrų velniu. Ir pati Sabiha, kuri po mirties virto nebijančias srovės, upės lenkščių, kliūčių ir sunkumų lašiša. O būdama gyva, nebijojo net paties siaubūno diktatoriaus. Iš to ir kilo knygos pavadinimas – Prieš srovę. Siužetas. Sumanytos istorijos beveik nekeičiau, bet buvo įdomu darbuotis kartu su iliustruotoja ir įžuvinti visą veiksmą. Pavyzdžiui, Albanijos okupantai italai vaizduojami plaukiantys ant ryklių. Tiesa, įvedžiau vieną personažą – varną, tupintį ant piramidės, kurioje guli diktatoriaus palaikai
ir krankinti – Nevermore. Tai aluzija į Alano Po poemą The Raven, kurią labai mėgstu. Kūrybinis procesas. Dažniausiai parašęs kūrinį, atiduodu jį iliustruotojams ir toliau beveik nebedalyvauju procese. O šiuo atveju buvo atvirkščiai. Gavau tekstą, kurį turėjau sutvarkyti ir kartu sugalvojau nemažai naujų scenų, situacijų, prisidėjau net kuriant personažų išvaizdą. Viskas užtruko apie 2-3 mėnesius. Mes su Lina turėjome anglišką tekstą, vertėm jį lietuvių kalbą, tada adaptavome komiksui, vertėme atgal į anglų kalbą ir siūsdavome Vyteniai. Dirbdavome kavinėse, todėl šios knygos rankraštis pabuvo daugelyje Vilniaus vietų. Darbas nuolat vyko 3 kalbomis – lietuvių, anglų ir albanų. Teko derinti su visais autoriais. Tai buvo gana keblu, bet ir labai linksma. Ačiū. Kalbino ir skaitė Kotryna Zylė. Garso įrašas darytas Vilniaus apskrities Adomo Mickevičiaus bibliotekoje. Projekto namai – Vaikų žemė. Projektą iš dalies finansuoja Lietuvos kultūros taryba. Šios knygos autorių biografijas ir daugiau knygų anatomijų rasite adresu knygukūrėjai.lt.